į sceną žengia Kalvarijos savivaldybės kultūros centro folkloro ansamblis Diemedis, vadovė Žydrūnė Mankauskaitė Zenevičienė, pati aktyviausia vadovė Lietuvoje. Na ir jų programa vadinasi Pavasario linksmybės. Tai va, šios puikios, nuostabios vasaros šioje aikštėje šis kolektyvas jūs nukels į žavų, gaivų pavasarį. Ir atjaunins porą mėnesių. Taigi, jūsų dėmesio. Lojimai Diemedžiui. Diemedis. Gerą dieną visiems. Nu tai ką, pavasario linksmybės atėjo. Nu tep, vis garsiau skamba giesmės paukštukų. Ale, kaip jie žino, kad tu pargrįžt? Į visi lekia namo. Nu bet koks protingas paukštukas buvo išlėkęs į šiltus kraštus, ale vis tiek sugrįžo gimtinin. Įsveikina visus. Saulutė, žmonelios girias, o šventoji giria tik ūžia skamba nuo visų balsų. Taigi parlikė iš užmarys, tadūra tai vieno linksmybė laukuose ir giriuose, kad visi galėtų pasidžiaugti pavasario grožiu. Karvelis buvo gudas, o strazdas lietuvis.
karvelis retą lizdą sumūrėjo, o strazdas tankų. Ir karvelis prašo pas strazdą. Parodyt, kad galėčiau susukti tokį lizdą kai tavo. Gerai, sako strazdas. Parodysiu, ko pirmiausia reikia, klausia karvelis. Pirmiausia reikia sudėti šakučių. Nu taip, taip, reikia tų šakučių. Karvelis sunešė ir padėjo ir vėl klausia, ko dar reikia? Dar reikia ir samanų. Nu taip, ir samanų. Morokų, morokų. Gudiškai samanos mok. Nu, dėl to žodžio strazdas labai supyko, nusispjovė ir nuskrido. O tai va, tai nežinau, ką reikia eilis dar krauti. Puikų sodai, dėdė dvarai, serbalų lakeliai, ten atjoja skrydavojo, mylėnė karvelė, ten atjoja skrydavojo, mylėnė karvelė, karvelė mėlynasai, šeria arkliui ir reikia išsici, išsici. O putpelė, norėdama susigražyti, šaukia put palauk, put palauk. O tai priekt reikia. Tu volunigėlė maža paukštelė, Mama.
Ir jis susitiko su visais paukščiais. Paukščiai sugalvojo jį nubausti. Kokas įlindo į drevę. Tai paukščiai liepė pelėdai žiūrėti, kada kokas išlys. O ką pelėda? O išmėgo ar kokas paspruko. Tai paukščiai išmarė pelėdą ir patys puolė gaudyti koką. Bet koką pagavo labai sunku, nes jis yra vikrus. Paukščiai gaudė koką tol, kol atėjo laikas dėti kiaušinius ir perėti jauniklius. Tai gegotė ir sako, aš vieną ieškosiu kuko, o jūs prižiūrėkit mano jauniklius. Paukščiai sutiko. Nu, tai ko? Tai gegotė skraido ir šaukia kuką. Kuko, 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 kuko. Tai vyksta iki dabar. Gegotė skraido, kukuoja, šaukia kuką, o paukščiai prižiūri jos jauniklius. Nu, tai va. Gegote raiba paukštelė, kaip tu gražiai sodė kukavai, kaip tu gražiai sodė kukavai. Su sparneliais paplazdėdama su galvelė, palinguodama su galvelė, palinguodama su galvelė, palinguodama su vaikeliais. Tegu pašok žmonės eina, ale tai vis gegutės klauso ir skaičiuoja, kiek tų pinigėlių turi. A tai turi bent. A turi, sakau, pinigų kas nors. Neturi ten pinigų? O kiek turtingų žmonių Lietuvoj susirinko. Nu tai paplojam, visi paplojam. Ar mokat plot? Va, tai tų pinigėlių dar dabar daugiau bus gegutė prie kukuos. Ale dabar va pašoksim tokį labai mandrą šokį. Šusteras! Thank you.
Taigi dėkojam Diemedžiui. Dėkojam Diemedžiui.